Yra dar tokia Aušra, ji yra kasininkė, 23 metų, gyvena su draugu Justu, jis važinėjo Opel Vectra, jie draugauja ilgai. Nesprantu, kam tokia informacija, tokia menka vertė, važinėja su žaliu Opel Vectra. Labas vakaras. Labas vakaras. Ar kalbuosi su Aušra? Taip. Aušra, malonu girdėti tavo balsą. Man irgi malonu. Iš tikrųjų, šis skambutis yra užsakytas nuo tavo draugų. Jis yra visiškai nemokamas, bet jisai tau suteiks didelį ir nepakartojamą malonumą iš tikrųjų. Tu dabar galėti sėsti, užsimerkti ir daryti, kas tau patinka. Geriausia tokiais atvejais yra tolygiai kvepuoti ir klausyti tai, ką aš tau sakau. Ar žinojai, Aušra, kad tavo balsas yra tikrai labai nuostabus, o tavo juokas yra toks malonus, kad aš jo galėčiau klausyti ištisas valandas? Eik tu. Taip. Ir tavo vardas yra puikus. Negali būti, puikus. Gali būti, tikrai puikus. Jisai toks, žinai, mano svajonių moters vardas, atrodo, turėtų būti Aušra. Patikėjau. Ar tu žinai, kad tavo tėveliai buvo vagys? Ne. Jie pavogė dvi nuostabiausias žvaigždės danguje ir įdėjo į tavo akis, kurias dabar taip nuostabiai žvilga. Žvilga, ne? Žvilga, tikrai. Na, aišku. Žinai, aš visada pratęs su moterim taip oficialiai kalbėti, nes, na, man moka pinigus už tai. Bet tu tokie paprasta ir tokie atrodo, žinai, artima sielai, kad aš norėčiau kažkaip paprasčiau gal kalbėti su tavim ir susidraugauti. Aš pasimetus, nežinau, ką pasakyti. Nes dažniausiai, žinai, mane užregistruoja, kad aš skambinčiau virš 50 metų moterims ir su jom turiu visaip seksualiai kalbėti. Ten, kaip aš apsirengęs, kokie mano raudoni stringai ir kaip aš lėčiu save ir kaip aš ten malonumą patiriu. Ir pirmą kartą per tos du metus, kiek aš dirbu, aš paskambinau, kaip suprantu, labai fainam ir jaunam žmogui. Jo. Ir iš balso, žinai, per dviejų metų specifiką supratau ir labai moku atskirti žmonės iš balso. Nes aš tik tai jų nematau, žinai, per telefoną ragelį nematysi. Tai tavo balsas, žinok, toks yra... Gali dar šiek tiek pakalbėti, aš taip nenoriu apsirikti, bet... Na. Ką tu mėgsti veikti? Aš tave paklausiu, jeigu tu nežinai, ką atsakyti. Prasme, nežinai, ką man pasakyti, aš tau paklausiu kažko, kad tu galėtum kalbėti ir aš suprašiau, koks yra tavo balsas. Ai, gal nereikia, ką? Va. Paskui pati sužinosi kažko, ką nenorėčiau sužinosi. Ne, tu viską gerai sužinosi. Iš tavo balso galiu pasakyti, kad tu... Esi tikrai labai simpatiška mergina ir tau, tu žinai, kokie esi, taip dabar įsireikšiu, tu esi be galo aistringa. Jo, gali būt. Gali būt. Gali būt. Dabar žinai, su tavim vyras, būdamas kažkur intimioje aplinkoje, tikrai neliūdi. Jo, kaip ir man dabar, tikrai neliūdna. Neliūdna tau? Ne. Man labai ima juokas su tavim kalbantis. Aš tave juokinu. Jeigu mano dabar darbdavys išgirstų, aš turėčiau sukelt moterims geidulį kažkokį, tai žinai, jūs turėtų galų galę sudrėkti nuo manęs, o tu juokiesi iš manęs. Kaip man jaustis? O jau. Rimtai. Man tavo balsas tai kažkur labai girdėtas iš tikrųjų. Gal aš tavo esu skambinęs jau? Ne, nesu skambinęs. Nu, nežinau, žinok. Mano... Pareigos labai paprastas. Aš pradedu darbą pusę aštuntos, pasiemu telefoną ragelį ir skambinu virš 50. Pirmą kartą gyvenime dabar pavyko paskambinti jaunai merginai, kurios juokas, sakau, yra toks užbarintis, kurio galėčiau klausyti ištisas valandas. Na ir kas čia per draugai man užregistravo, ar čia man numerį davė? Žinok, aš negaliu atsakyti. Tai yra labai slapta, labai slapta konfidenciali informacija.
Aušryte. Na. Aš iš tikrųjų skambinau tau vienu, ta prasme, kad va taip, žinai, automatu kalbėt, kaip kalbu jau daug metų. Bet dabar, kai tavęs taip pat jau pasiklausiau, man tikrai dabar knieti su tavim pabendrauti labiau. Ir žinai, kaip tau skambėtų, va aš dažniausiai nužudau moteris tokių pasakymų. Nu, na. Virš 50 metų, jeigu atsiliepė, vat mano pasakymas toks, iš karto, žinok, krenta ir sako, gal galėt važiuoti. Ne kartą yra man siūlė, bet aš kažkaip nepasirašau, nes man yra tik tai 23, o su 50. Ar 32? Ne, man 23, o iš karto sakai 32. Nu ką, žinau, man tai tavo balsas labai girdėtas. Nu tai gerai, kad girdėtas, bet prie ko čia 32? Nu, daleiskim. Aušra, jeigu aš būčiau ašara tavo akise, aš saldžiai norėdėčiau tavo skruosto iki pat lūpų. Jeigu tu būtum ašara mano akise, aš niekada neverkčiau, nes bijočiau prarasti tave. Ne, nu čia tai geras. Vat po šito pasakymo, žinok, visos 50 metų damos sako, Richardai, tu turėt važiuot pas mane. Ir pratest šį pokalbį prie vyno butelio arba šampanėlio. Bet man ne 50. Nu tai ir sakau, aš su tavim ir kitaip kalbu. Tu dar šito nesupratai. Tau yra ne 50 ir tu man tikrai patinki. O tu turi vaikiną? Turiu. Aš žinau, kad tu turi. Žinai, iš kur? Žinau. Jo vardas Justas, ar ne? Jis važinėja su žalia Opel Vectra. Jūs jau draugaujat labai ilgai. Taip? O dieve, kas čia vyksta? O kas yra Dominikas? O dieve, jūs tam brolis. Gali mane vadinti ar Jonu, arba Džiovaniu, nežinau, kaip tau patogiu. Galvoju. Radistai čia skamina ir Estrella Double Hero skambutis. Estrella Double. Dvigubai nerealus. Et radistai! Jo, tai Aušryte, tave užsakė iš tikrųjų Dominikas, kaip suprantu, Justo brolis, ne? Taip, Justo brolis. Čia yra Estrella Double skambutis. Dabar šį skambutį, žinok, jau rytoj galėsi rasti labai lengvai ant Facebook sienos ir paklausyti dar ir dar kartą. Ištrinti jo nebegalėsi niekaip. O, gaila. Tai gaila, kad nesu tas Richardas iš to sekso linijos. Ačiū Dievui. Ne? Aš taip ir galvojau, kad čia kažkas negerai. O kas čia negero? Viskas yra labai gerai. Kažkur tavo balsas toks girdėtas ir dar be to patys dažnai klausom kelyje ar kur radistus ir patys juokiamės iš to ir niekada gyvenime nepagalvojau, kad taip gali man atsitikti. Nu, aš džiaugiuosi, kad jūs klausot. Mes labai tai vertinam ir tiesiog, žinai, kartais, vat, nepagalvoji ir brolis užsakė. O kiek broliai metų Dominikui be? Dominikui 15. Sakau, nes jisai, žinok, informaciją taip surašė, taip, žinai, taip nesuprasi, ar ji naudinga, ar nenaudinga. Jinai gyvena su draugu Justu. Jis važinėja su žalia Opel Vectra. Jie draugauja jau ilgai. Ir supranti, ir taip galvoju, nu gerai, bet prie ko čia viskas taip. Mintis tokios neryšlios, bet Dominikas... Maladiens, matai, rūpinasi. Geras, Dominikas, geras, čia tai pagavo. Jo, pagavo. Šumali. Gerai, tai gero vakaro tau. Na, ačiū labai. Ir jeigu aš būčiau ašara tavo akise, nuredėčiau iki pat kojų.